dažniau šiuolaikinės moterys, ieškančios išskirtinės savo statusą atitinkančios aprangos, atranda hobį kurti drabužius sau, kurie pabrėžtų jų individualumą bei statusą visuomenėje. Audinių ekspertas Gintautas teigia, jog tokios moterys turi dvi alternatyvas. Pirmoji, jos gali kurti drabužius kartu su dizaineriais ir antroji, kurti pačios su siuvėjais, konstruktoriais. Bet apie viską nuo pradžių. Sveiki, Gintai. Labas. Atvykau pas jūs kaip pas audinių ekspertą, kaip matom. Sakykit, ką moteris turėtų žinoti, kuri nori pradėti siūti savo aprangą? Nu ką, pradėkim nuo to, kad reikia žinoti apie audinius. Toliau, jeigu audiniai yra labai geri ir aukštesnės klasės, tai tenais tada reikia kuo paprastesnį siluetą. Ir jeigu audinyje yra dizainas, tarkim, raštai, tai tada vėlgi kuo paprastesnis siluetas. Bet jeigu audinyje kažko trūksta, reikia kurti, kad kažkokios atsirastų naujas detalės, tai tada gerai. Pasak audinių eksperto, moteris dažniausiai pradeda siūtis drabužius nuo 25 metų. Kuomet ateina savotiška asmenybės branda, atsiranda tam tikras socialinis statusas, individualus skonio suvokimas. Kuomet atsiranda poreikis išskirtiniams drabužiams, reikia turėti omenyje, kad yra dvi drabužių kūrimo kryptys. Viena jų, kuomet susikuri drabužio modelį, o po to ieškai audinio. Antroji, kuomet išsirenki audinį ir tuomet užsiimi drabužio kūrybą. Pašnekovas teigia, kad antrasis kelias yra lengvesnis, nes kartais audinio gali ir nerasti. Kokius dažniausiai drabužius siuvasi moteris? Dažniausiai moteris kuria drabužius svarbios kasdienos. Jie kartais tinka ir nesvarbia išeigai, nu ir atskirai kuria pačios svarbiausiai išeigai, tai yra vestuvėm, tai yra jubiliejam. Gintauto teigimu, drabužį parduotuvėje derėtų pirkti tada, kai ieškome paprasto kasdien dėvimo drabužio. Tačiau jei norime kokybės, stiliaus išskirtinumo, vertėtų išbandyti siuvėjų profesionalų paslaugas. Kaip išrinkti tinkamai meistrą? Kiekvienas turinti savo auksinės rankas, jisai turi savo vertę. Jeigu jisai turi vertę, jis ir paprašo. Taip kad pigiausiai siuvantis dažnai būna tik tai besimokantis ant jūsų audinių. Todėl gero rezultato galima nesitikėti. Jeigu žmogus pasakys, kad jis siuva viską, irgi klausimas. Taigi, gailėti pinigų profesionaliam meistrui nederėtų. Jeigu to, ko nežinote, visuomet galite pasiklausti draugių, pažįstamų arba gauti profesionalias rekomendacijas audinių parduotuvėje. Išsirinkę gerą meistrą, keliaujame audinių. Kaip išsirinkti ir tinkamą audinį? Ar reikia žinių daug? Ar gali kažkas padėti? Aišku, apie viską galima sužinoti internete. Galima knygas nusipirkti, jų yra. Bet visos žinios, kurios jūs turite žinoti apie audinius, turi būti pateiktos kartu su audiniu. Čia panašiai kaip su vynais. Galima apie juos viską žinoti teoriškai, bet neparagavus neišlavinsi skonio. Moterims seminarus apie audinius vedantis Gintautas teigia, kad jos taip pat dažnai užduoda klausimą, ar įmanoma atskirti sintetinį audinį nuo natūralaus. Audinių ekspertas teigia, atskirti galime nesudėtingai, tačiau yra vienas bet. Nepamirškime, kad vilnos būna nuo 5 eurų iki 3000 eurų. Tai sudėtis, kad ten yra 100% vilna, dar nieko nesako. Akivaizdu, kad norint išmanyti apie audinius, reikia ne tik žinių, bet ir praktikos. Aptariam daug dalykų, o sakykite, ar tai brangus hobis? Į šitą klausimą atsakysiu savo klientės žodžiais, kad šitas hobis šeimai kur kas mažiau kainuoja negu žvejyba vyro. Todėl... Kaip tai suprasti? Todėl, kad susumavus visas išlaidas visai amunicijai žvejybai, žuvis paskiau kainuoja keliolika kartų brangiau, negu galima ją nusipirkti. O drabužio kaina dažnai būna tokia pati, bet aišku, moteris turi savo išskirtinumą, ko parduotuvėje nerasi, ir turi unikalumą tokią. Ne? Na ir pabaigai pasidomėjome, kokius spalvų audinius turėtų rinktis moterys, turinčios statusą visuomenėje, norinčios visuomet atrodyti stilingai ir elegantiškai. Pasak audinių eksperto, šampaninė, juodo perlo, tamsiai mėlyna, juoda, baltas spalvos yra statuso spalvos, kurios visuomet padės pabrėžti jūsų išskirtinumą. Lietuvos moterims patarimai, pasiūlymai, palinkėjimai, ką norėtumėt pasakyti gražaus?
moteris, nepamirškite, kad drabužis kalba kur kas anksčiau, negu mes pradedam kalbėti. Ir suderinkime drabužį su savo siekiais, su savo svajonėmis. Tai tikrai padeda įgyvendinti jas. Ačiū labai, Gintai, už tavo laiką, už tai, kad suteiki žinių. Tikiuosi, kad kiekviena moteris yra savo tinkanti audinį ir atrodys stulbinančiai.